Leidžia saulė, o iš jūros grįžta vyrai namo. Rausta žaros vėjai. Matot, kada yra dainų kūrimo periodas, tai jos pačios savaime atsiranda. O tada mane domino bosanovos. Viena iš jų yra, vėjas man pasakė, kuri, kaip sakyčiau, toks ypatingas logotipas. O mano svajonė tūlė. Pagrindinė meilė po žmonos yra muzika. Kaip be vienos, tai taip ir be kitos negaliu. Mėgstu jurginų žiedus fotografuoti. Domino tai bugi-vugi, grojimo stilius ir visa maniera. Rektorius Jurgis Karnavičius išsikvietė ir vieną gražią dieną pasakė, na, makačinai, tai ar bugi-vugi, ar mokslai. Stengiasi nesimaivyti ir šitą nedaryti to, ko nėra. Ir ko aš nemoku. Širdy, žiedai, žiedai, tie laukų. Pats laukiu tokio improvizuoto daugiau džiazinio koncerto, kuris pavadinimu Vėjas man pasakė, įvyks spalio 17 dieną, 20 valandą klube Tamsta. Maloniai laukiu, labai laukiu šito koncerto pats. Laiškai, tik tau skirti.